tikrai nereikia daugiau žaidėjų, gal užtenka 7? Nežinau, man atrodo, mes su tuo pačiu Antanu Sireika buvom į tokią situaciją keblio pakliuvę, kai buvom 8 ir jau taip iš tikro sukom galvą, kai strategavom, dėliojom prieš rungtynės, kaip čia reiks ištemti, vien fiziškai, kaip kažkam tai negauti, na, 5 pražangų vėlgi neteiti į tą momentą, tai įvairias, matyt, geras pamokas išmokau, nu, bet tada buvo 8, tai aš jau ruošiausi šitose rungtynėse su 8 su Doviu Bičkausku, bet kada Dovis Čiurna išsisuko, tai taip, galvoju, jau buvo labai sunku, nu dabar praktiškai neįmanoma jau yra, 7, dar plius 4 dideli ir 3 maži, tai rotacijos absoliučiai 0, o 4 numeriai mano yra Maksimas Kornienko ir Karolis Guščikas, kurie yra tipiniai 4 numeriai, tai nėra mūsų, nu, tas pats Arvidas Šikšnius, kuris gali pasistumti ir į gynėjo poziciją, į trečią numerį, ten antrą ir taip pat sunkių kraštų žaisti, tai tiesiog taip, nu, naktelę vėl nemiegojau eilinį kartą. ir dėliojau, ir planavau, ir skaičiavau, ir skaičiukais, ir įvairiais dalykais, visais pjūviais. Na, ir manau, namų darbus mes buvom gerai paruošę, nes 2 keliniai buvo puikūs, taip sakyčiau. Bet, nu, natūralu. Aišku, natūralu, kad ten keli pataikyti, va, kaip Karolis pats išsidavė, dabar kažkur tai tą pasąmonę atpalaiduoja, žino, kad reikia žaisti dar 4 kelinį. Kažkur tai truputį, nu, savo jėgas pataupai. Nu, nemanau, kad čia kažkas, nu, nors yra žaidęs. Simas 40, Antonis 39 ir taip toliau. Flaursas 304. Nu, taip, tai va, tai natūralu, kad jie grįžo į rungtynės. Tik tai smagu, kad mes vėlgi pasidarėm tam tikrus momentus ir mes atsilaikėm kaip ir, sakykim, per na, mušėm ten, kur matėm, kad pas juos silpniau, tai tas pats ir Kupšas, sakykim, gerus metimus įvertė Antoniui, tiesiog žinant, kad jis yra, nu, geriausias lygos metikas tritaškio, tai trūk. Apie komandos lyderis. Kaip pavyko įgyvendinti žaidimo planą? Kiek tas pasiteisino? Ar vien čia ant emocijų jis atėjo turnuoje? Na, jo, iš tikrųjų daug buvo ant emocijų, bet ir, manau, gynybą žaidėm tikrai protingai, tiek pirmus 2 kėlinius, aišku, paskui jie grįžo, kažką pakeitė, mes biškį atsipalaidavom, gal pavargom, tai gal tas biškį išmušė mus iš vėžių. Bet, nesakyk, plano neišduok. Dar bet, ne, plano neišduosiu, bet paskui tikrai sugrįžome varžybos ir smagu buvo matyti. Kai 31 minutė nebuvo per daug pačiam. Na, šiame sezone gal pirmą kartą tiek žaidžiau, nežinau, bet na, buvo tikrai sunku. Jo, buvo tikrai sunku, bet džiaugos, kad atstovėjau, kad pasisekė, nėra traumų nieko ir supatenkintas labai. Pirmo rungtynių dalis 11 klaidų, antro rungtynių dalis 4 klaidas. Čia ar trūksta patirties, ar netrūksta, turbūt mes ne apie tai turim kalbėti. Aš noriu, kad būtų abu kėlinis po 4. Kodėl taip nebūna, tai čia galima ką norima išvežiuoti. Ir patirties tokai, tokios galbūt trausmės ar atsakomybės, nebijot žaidėjai visą laik gynyboje vienai par kitaip sužaidžia, reikia mokėti išspręsti. Čia, mano supratimu, tai čia yra grinai laiko klausimas ir tokia patirtis. Reikia mokėti išeiti iš padėties. Nėra to blogo, turbūt kas neišėjtų gerą, ne? Evaldas sužaidė, Matvydas Žukauskas irgi blikstelėjo. Tai aš labai nepatenkintas to Šiaulių treneriu. Sireika. Kai jis neleidžia tų jaunų žaidėjų, kurie rodo daugiau entuziazmo ir kuriais reikia pasitikėti. Tai jis užsieniečių pasikvietęs, tai dar kažkas tikisi, kad jie geresni. Aikšteliai žaidžia emocijas. Čia yra žaidimas. Išleidau į rungtynės, paskutinės sakinys tokį. Jūs pajuskit malonumą į žaidimą. Man nereikia čia jūsų darbo ir tų derinių jūsų atlikimų. Jūs jauskit malonumą apgauti, pabėgti, parodžiau čia, daviau į kitą pusę. Man atrodo, kad jie ne tai, kad tą išgirdo trenerio, bet dar užsikabina po tokią gyrą ant rankų, ant kojų, kad vietoj laisvumo tai dar toksai sunkumas ten. Nu, kas trukdė, pavyzdžiui, pirmą ataką užbaigti Laurinui? Sužaidėm gražiai, padavėm kamuolį iki krepšio ten 20 centimetrų, bet kažkokia gyra kabo į tas metimas toks sunkus tokio laisvumo, iš parodžiau, pasakau kitą. Nu, čia mano svajonė, nu, bet aš išgirdau labai malonių žodžių, ką noriu pasakyti, ačiū Utenos žmonėm, visam miestui čia tikrai praleidau gražius metus ir toks gražus sutikimas, jis mane neužmygdė, bet tiesiog norėjęs parodyti gražesnio krepšinio. Aš čia dirbdamas taip pat propagavau, kad reikia žaisti gražų krepšinį. Žmonės susirenka nežiūrėčia, kad kas laimės, ten dar kažkas vien tik dėl pergalės. Žmonės susirenka gražių vaizdų pažiūrėti. O tam reikalinga tokio laisvumo, tokio
nebijot kažką daryti. Ir kodėl taip gaunasi? Tai reiškia, treneris tikisi vienais, išleido startinį penketuką, ten kažką tai grybauja, bet vis tiek tikies vėl tos pačius leidžia. Sireika, ne taip reikia daryti. Tu turi dar ten 6 ar 7 žaidėjus, leis kitus, jie per treniruotės atrodo nekiek neblogiau. Aš taip labai mėgstu ir pažymėjau, ir anksčiau taip sakydavo, kad sireika drįsta ten jaunus išleis, startinį penketuką kitokį pakeisti. Kodėl dabar taip nedarai? Tai man, aš savo čia priekaištauju ir iš tikrųjų reikia daugiau pasigėti. Vat klausimas, kad sužaidė gerai ten Mantvidas, tai čia jis taškus ten 7 pelnė, bet jis man buvo pavyzdinis, aš pasakiau po rungtynių, kai jis buvo man geriausiai žaidėjas, kai dirbo. Jis gynės, jis bėgiojo, ten biškį tą Islandą sustabdė, kur mes nuo 20 taškų grįžom į rungtynės, ten kiek buvo likę? 3 taškai? Vienas buvo likęs taškas. Tai čia vat, jiem reikia dėkoti, aišku, kiti taip pat prisidėjo, bet tas pasitikėjimas duoda daugiau emocijų, daugiau naudos. Leidome pradžiai pajausti jiems žaidimą, ko pasiekoje paskui būna sunku sustabdyti. Tiek Irlandas irgi galės sumetė tikrai ne tik galę. Tokius sunkius metimus atrodo, bet mūsų planas buvo geriau leisti veržtis ant didelių, nei kad leisti mesti metimus. Irgi buvom jau atrodo pagavę antroji pusėje, bet kvailos klaidelės, ne ten einam padėti, kur reikia. Ir įmet atgal taškus ir vėl turim vytis. Pasirašymas prieš pertraukos metu vieną draugišką mašą tik turėjot su Joniškio delikatės ekipą, galbūt oficialių rungtynių stoką vėl išrašyti, atrodo lyg pirmas, jeigu būtumėt susirinkę mašą pradžią? Nežinau, sunku pasakyti, iš tikrųjų sakau, atleidom pradžiai, pajausėm tą žaidimą, patys irgi išsimušėm kažkaip iš vėžių, atleisdami varžovams pajausti tą žaidimą ir paskui po truputį kaupas antroji pusė daly pavyko mums. Nesiteisink, būk atviras. Taip, sakyk, nežinau, ar trūko varžybų ar ne, nes ir treneris, sakyk, nežino. Galbūt trūko, dabar gali sakyti taip, bet nereikia čia ką nors išvedžios. Būk atvira. Gal trūko, jeigu pralošim, gal trūko, sakyti. Nes čia niekas nežino. Čia va, tik viršui gali pasakyti. Reikėjo daugiau žaisti, reikėjo mažiau. Ką pačiam reiškia toks mašas? Vienas geriausių rungtynių šiame sezone. Asmeniškai, koks skirtumas, svarbu laimėti yra varžybas, o šiuo metu, pasitikėjimo prasme, galbūt, žiūrėsim kaip toliau. Treneris leidžia daryti, leidžia mesti metimus, tik sako, drąsiau žaisti, laisvas meti, kartais tos drąsos pritrūksta, galbūt, ar kaip ir treneris mini, bet sulaiko.